Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Tik 8,50 € per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus. Baltikum. Vasario 4-osios trečiadienio laidoje matysite. Jaunimas daugiau kultūrėme centre susitiko su Gabrieliumi Liaudansku Svaru. Veiklios mūsų rajono moteris jungiasi prie visame pasaulyje gerai žinomas Lions asociacijos. Šiandien finišavo pirmokų vaikų futbolo turnyras. Vakar Kėdainių rajono mokinių taryba pakvietė moksleivius į daugiakultūrį centrą į susitikimą su Gabrieliumi Liaudansku Svaru. Mes seniai jau tikėjomės ir norėjome suorganizuoti viešą jaunimui renginį, siekdami, kad Kėdainių jaunimas taps dar aktyvesnis ir dar drąsiau spręs mokyklojose vykstančias problemas. Mes darėme balsavimą ir išties dauguma mokinių pageidavo būtent jo, todėl to diskutuosime jaunimui aktualiomis temomis. Kaip ir mokyklose vyksta ir patyčios, ir yra dauguma problemų, tad aš manau, šiandien galbūt mokiniams išspręs klausimus ir galbūt duos patarimų, kaip būtų galima išspręsti šias problemas. Ar aktyvus mūsų rajono jaunimas? Ar lengva jį išjudinti iš to miego? Yra visokių reikia, bet išties tikrai yra labai daug aktyvių ir pareigingų moksleivių ir norinčių veikti ir prisidėti prie visuomeninės veiklos. Kokia veikla įdomiausia? Mūsų pareiga ne vien organizuoti renginius, bet ir atstovauti moksleivių interesus, spręsti mokyklose vykstančias problemas. Žadome vykti po mokyklas ir tiesiog mokyklose diskutuoti ir skatinti moksleivius dar aktyviau veikti. Vyksime į akademijos gimnaziją, norėsim sustiprinti tiesiog kolektyvą. Dviejų vaikų tėvas, muzikantas Gabrielius Liaudanskas Svaras dalyvauja daugelyje projektų. Jis įsitikinęs, kad visi jauni žmonės puikūs, tik ne visada būna išgirsti ir suprasti. Aš manau, kad jaunimas jokiais laikais niekada nesiskyrė, skyrėsi pasaulis, kuriame mes gyvenam. Laikas bėgo, architektūra keitėsi, nežinau, dar kažkas, tai visą laiką jaunimas yra smalsus, jaunimas yra turintis daug noro, daug tokio ugnies, bet mažai patirties ir lygiai taip pat kaip mes kažkada, tai taip dabar jie ateina užimti mūsų vietą, tai viskas su jais yra gerai. Viskas tvarkoja, niekada jaunimas nesiskyrė. Visada buvo saugai, visada buvo jaunimas, visada buvo kartų nesupratimas ir visada buvo tokie žmonės kaip aš, kurie nori sumažinti įtampas tarp saugusių pasaulio ir jaunimo pasaulio ir kad mes pradėtume diskutuoti, o ne atsiskirti ir savo kampuose sėdėdami, vienu žodžiu laikytumėme savo išsigalvotų kažkokių tai idėjų. Jeigu mes kalbėsime, tų įtampų bus mažiau ir visiems mums gyventi bus lengviau. Ir galbūt mes bendroje diskusijoje ir rasim naujų kelių, kurie jums kažkodien nebuvo susigalvoję, kaip tai padaryti ir kodėl tai pasidaryti. O galbūt galų gale mes galim vieni kitus įkvėpti tam tikrai drąsai, padaryti tam tikrus žingsnius arba įimus, kurių anksčiau nedrįsom padaryti, galvodami, kad nu tai ką, gal čia nereikia, neverta. Gal aš pakentėsiu ar kažką, tai nereikia nieko kentėti. Imi ir darai. Buvęs pankas į mokyklą važinės motociklu ir nedrįsės pakalbinti merginos. Svaras puikiai supranta šiandieninius maištaujančius jaunolius ir diskusijose su moksleivės neskaičiuoja savo laiko. Gabrielius Liaudanskas linkėjo nugalėti savo baimės jaunimui ir būti savimi pačiais. Veiklios, darbščios ir negailinčios laisvalaikio moterys nutarė susiburti į klubą ir prisijungti prie visame pasaulyje gerai žinomos Lions asociacijos. Pradėdama šitą mintį rutulioti, aš nesitikėjau, kad viskas taip greitai vyks. Moterys, kurios tiesiog atrodė be galo užimtos, su didžiausiu malonumu pasijungė ir jos pritraukė dar kai kurias savo draugės, kurios taipogi yra labai labai daug veiklų turinčios ir pakankamai atsakingas pareigas einančios ir darbus tokius labai rimtus dirbančios. Per 2 mėnesius visos moterys tiesiog tokiu, kaip sakoma, urmu subėgo ir mes jau dabar pradedam sukūrėm visą grupę pilnai 20 žmonių ir perdavėm Amerikai tvirtinti, kadangi mūsų asociacijos centras yra Čikaga. Kėdainietės taps 30-uoju Lions klubu Lietuvoje,
kurių pirmieji startavo prieš 25 metus. Šis judėjimas turi gilias tradicijas ir savo veiklos taisyklės. Klubas kasmet rotacijos principų renka prezidentę, iždininkę, sekretorę, remia gabius, talentingus vaikus, padeda sunkiai besiverčiančioms šeimoms. Klubas pirmas įsteigtas Čikagoje 1917 metais. Tai reiškia, šiais 17 metais mes būsim šimtmetis švesim. Ir Lietuva tikrai atstovaus, važiuos į Ameriką su savo vėliavom, tautiniais rūbais ir žygiuosim viso pasaulio kontekste su savo nacionalinė atributika. Tai klubų veikla daugiau nukreipta yra į aklų ir silpnaregių paramą. Bet tuo pačiu remia ir įvairiausias kitus žmonės, kuriem to reikia. Vaikučius, našlaičius, neįgalių žmonės. Tos klubo veiklos yra tokios plačios, kadangi pradėjus veiklą vykdyt, kuri, sakykime, iš ko susideda tie pinigai, kuriuos mes uždirbam, iš mūsų veiklų ir projektų organizavimo, įvairiausių koncertų, renginių labdaringų. Ir tada surinkti pinigai yra svarstomi, kam būtent labiausiai reikalingas skiriami. Tai pirmiausia, mes žiūrim į Kėdainių silpnaregius, matysim, kiek jiems reikia pagalbos, jei ne, tai toliau žiūrėsim. Ir vėl į kitus žmonės, kurių tikrai yra daug, kuriems reikalinga pagalba. Tai kokie pirmi darbai numatyti? Pirmi darbai numatyti tai mūsų klubo inauguracija, kadangi tai yra, turi būti privalomas formatas. Atvažiuoja visi klubai Lietuvos, netgi užsienio kviečiam. Mūsų gubernatorius šių metų yra Rimantas Misevičius, Panevėžio klubo prezidentas. Ir tą klubą oficialiai inauguruoja visos regalios, atvažiuoja iš Amerikos. Mes būnam kaip ir įteisintos. O po to mes jau šitą renginį skirsim, dar kol kas svarstom kam. Ieškom, kam labiausiai reikalinga parama ir kvietimuose nurodysim būtent kam bus skirtas tas renginys. Veiklą pradėsit šiandien? Šiandien mes pradėsim veiklą, kurią nenorėjom tarsi viešinti. Ir mes visos kaip ir labai atsakingai pažiūrėjom į tą pasiūlymą ir mes pradėsim vaikų namelius lankyti. Bet tą darysim tikrai nuoširdžiai ir pastoviai, kadangi tai yra tokia vieta, kur negali nubėgti ir vieną kartą ir paskui palikti. Tai yra labai, labai, sakykim, graži ir tokia moterim, iš moteriškos pusės, svarbi veikla, nes mes visos esame mamos ir tai nebus lengva. Tiesiog psichologiškai ten nueiti jau nėra lengva. O dirbti ten, aš manau, kad padėti tom nuosabiem žmonėm, kurie dirba ten, tai yra labai atsakingas įsipareigojimas. Šiandien baigėsi pirmokų vaikų futbolo turnyras Pirmokų lyga, kuriame dalyvavo 6 komandos iš Darželio mokyklos Obelėlė, Ryto ir Dotnuvos pagrindinių mokyklų, 2 komandos iš Aušros sveikatinimo ir sporto pagrindinės mokyklos ir Šėtos gimnazijos pirmokai. 5. kartą vykdome Pirmokų lygą vaikų lankančių pirmasias klases, Kėdainių rajono turnyras. Laikas greit bėga, jau toks kaip ir jubiliejinis, 5, tai vat šiandien kaip tik vyksta finalinės varžybos. Čia mes tikrai labai jokių rėmų didelių nedarom, mums svarbu užimti vaikus, iš tikrųjų tai dabar vyksta tik finalai, bet iki to 2 mėnesiai buvo pasiruošimas, ta prasme, kad mokyklose treniravo ir Nevėžio treneriai, ir žaidėjai patreniruoti vaikučius tos mokyklos, kurios kreipiasi. Žinau, kad kai kurios yra įtraukę savo mokyklose sportuojančius futbolą mokinius, kurie padėjo pedagogam pasiruošti. Galų gale priemonė užimti vaikus, vat jos, kaip sakant, nuo rutinos kasdieninės mokyklos atitraukti. Tikrai emocijų daug, labai daug noro jiems žaist, daug noro laimėto. Mes savo ruoštų, kaip sakant, paskiau paskatinam juos, apdovanojam įvairiausių prizų. Va tai metų ir Daumantų įmonė nuperka visai komandai, reiškia, aprangą, tai kas irgi labai malonu, yra vyko, reiškia, 4 jau finalai ir niekad nesikartojo. Tai jau ir šiemet aš matau, kad taip pat nauja mokykla aprangų komplektą laimės, taip kad tokia, kaip sakom, vykdom masinių futbolo priemonę.
Vaikai žaidė labai azartiškai, kovojo dėl kiekvieno įvarčio. Kai kurių rungtynių baigti lėmė baudinių serijos. Mokytojas sakė, kad mažiesiems sportininkams šis turnyras labai svarbus. Vaikai gauna tiek žaidybinės tokios praktikos, jie labai aktyviai į tai įsitraukia ir labai noriai įsitraukia, kadangi kiekviena komanda gauna medaliukus, visi žaidėjai gauna medaliukus, tai yra galimybė tokiom kaimo mokyklom, kurios gal retai gali dalyvauti kažkur, iškovoti vaiką medalis. Dažniausiai vis tiek tos komandos, kuriuose žaidžia sporto mokyklos ar Nevėžio ar Autoros vaikai, tie dažniausiai jau būna vedantis komandos žaidėjai. Tai tom mokyklom, kurios yra iš kaimų, iš tolimesnių apylinkių, kur tėvai nesugeba arba negali dėl kažkokių priežasčių atvežti vaikų į treniruotės, tai iš karto tas lygis labai stipriai matosi. Žaidžia ir mergaitės, iš tikrųjų pas mus Dotnuvoj dvi mergaitės visą laiką žaidžia, tai rodo, kad ir mergaitės nori iš tikrųjų ir jos labai aktyviai į tai įsitraukia. Ar patinka žaisti futbolą? Taip. O kas labiausiai? Kaip būnu saugau vartus. Ir kaip tau sekasi? Gerai. O įvarčių daug įmušiai? Nelabai. Ar daug mokykloje teko ruošti, sportuoti? Taip. Tu mergaitė, kuris stovėjai vartuose, ar sudėtinga? Ne. O vartus sekėsi gerai saugoti? Taip. Ar patiko futbolas? Taip. Trečią vietą iškovojo Aušros pirmoji komanda. Antrieji ryto sportininkai. Nugalėtojais tapo darželio mokyklos Obelėlė auklėtiniai. Rėmėjų ir organizatorių dovanomis buvo apdovanoti ir patys geriausi visų komandų žaidėjai. Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite apie tai, kad šių metų permaininga žiema didelių nuostolių žemkenčiams kol kas nepridarė. Apie tai, kad Kėdainių šviesioje gimnazijoje respublikinėme konkurse tarp 10 geriausiųjų. Informuojama, kad gyvenantiems socialiniuose būstuose bei ketinantiems juose gyventi keičiasi tvarka. Pagal naują įstatymą socialinių būstų gyventojai turės deklaruoti pajamas, galės gauti kompensacijas už būsto nuomą arba net įsigyti nuomojamą būstą. Kriminalų rubrikoje pranešama apie ilgapirščius, kurie bandė apvogti lošimo namus. Pranešama, kad artėja gripo epidemija, kuri jau pasiekė Kauno apskritį. Taip pat, kad Kėdainių miesto seniūnija po savo stogų priėmė medikus, rengiančius kraujo donorystės akcijas. Sužinosite ir begalę kitų mūsų krašto aktualijų. Tai skaitykite didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė. Avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik 14,50 €. Baltikum, kai reikia dovanų. Kinas Kėdainių kultūros centre. Vasario 7 dieną, 14 valandą, Aukso žirgas, įgarsintas lietuviškai. Bilieto kaina 2 €. Vasario 7 dieną 17 valandą komedijos Kaip pavogti žmoną režisieriaus Donato Ulvido filmas Šventa karvė. Bilieto kaina 3 €. Vasario 19, 12 ir 15 valandomis Paskalio Plisono filmas Pakeliui į mokyklą. Bilieto kaina 1 €. Vasario 15-ąją sekmadienį Kėdainiuose 14 valandą kultūros centre nematomas frontas, kas negina laisvės, tas nevertas jos. Kinofilmas visai šeimai. Vasario 14-15 dienomis Kėdainių arenoje vyks tarptautinė sportinių šokių šventė skirta Lietuvos valstybės atkūrimo dienai. Vasario 14 ir 15 dienomis, 10 ir 14 valandomis vaikų, jaunių ir jaunimo varžybos. Vasario 14 dieną 18 valandą pasaulio reitingo Lotynų Amerikos šokių varžybos. Vasario 15 dieną 18 valandą 30 minučių vakarinėje koncertinėje programoje pasaulio reitingo klasikinių šokių finalinės varžybos. Pirmą kartą Lietuvoje pasaulio profesionalų Lotynų Amerikos šokių čempionų Martino Zanibelato ir Mišelės Abildstrup iš Danijos parodomoji programa iliuzionisto Manto Vizard pasirodymas. Varžybų metu gros šokių muzikos orkestras Fire Dance Band dainuos solistai. Renginio organizatoriai – Pasaulio ir Lietuvos sportinių šokių federacija, Kėdainių sporto centras, sportinių šokių klubas Žiburys. Renginio globėja – Kėdainių rajono savivaldybė. Pagrindinis rėmėjas – koncernas Vikonda. Rėmėjai –
informaciniai rėmėjai. Bilietų galima įsigyti Ticket Market ir Kėdainių arenos kasoje.